Sveikas, Deividai, pažvelgus į datą, supratau, kad čia ne tavo gimtadienis, mano meida. Ir kai pagalvojau apie metus, kada gimiai, vos nenulpau. Tu dar tikrai netrodo taip, lyg būtum perkopę šimtmetį. Su gimimo diena, linkėjimai nuo žmonos Kamilės. O dabar tos trumpos prikolos. Grįžta vyras iš komandiruotės, žmona nuo galovai. Pelininėje rūksta cigaras. Vyras klausia, iš kur cigaras? Žmona drebėdama, nežinau. Dar kartą klausiu, iš kur cigaras? Nežinau. Paskutinė kartą klausiu, iš kur cigaras? Prasivėdė spintos dujas, vyriškas balsas. Iš Havanos, idiotė. Nes va, kaip ir visada, anekdotai patys nustaviausiai. Tai va, jeigu ir tu taip manai, būtinai paspausk. Laikas, subscribe, su mizu, aš baltu netuvis ir kitą kartą.